Taigi sveiki visi, čia aš tu Max, kaip pamatėte iš veido. Ir jo, aš šiandien norėjau vieną video įkelt, bet jo kaip ir negalėjau įkelt, nes užlūžo filmora ir panašiai. Bet čia yra quick pranešimas, nes mes su Čiumpa Bumba, aka Mantu, su Mantu mes norim pradėti naujo kanalą, kur ten bandysim atskleisti visas Lietuvos paslaptis arba šiaip kokių crazy dalykų įdėti, ir vieną iš jų mes įdėsim šiandien. Tai vat, nes žodžiu, viską ten pamatysit tam video, tai linkas aprašyme to kanalo, iškart pasubscribinkit, jau žinau, kad nepraleisimėt naujų video. Ir galiu vieną dar dalyką pasakyti, kad šį savaitgalį, nu, tikiuosi, kad šį, jeigu viską gausiu, tai šį savaitgalį bus žiūri crazy video. Dar nesakysiu koks, bet žinokit, kreiziškiausias, kokį aš esu daręs, gal net ir vaikas visam pasaulyje. Nu, gal ir ne, nu, bet žodžiu, laukit ir to ir būtinai paprenumeruokite tą LTU paslaptys kanalą, va taip va vadinasi, linkas aprašyme, peace out.